Ačiū, kad susirinkote. Pradėsime šiandienos mūsų renginio Growing Europe 2025 spaudos konferenciją, kurioje dalyvauja Lietuvos pirmoji ponė Diana Nausėdienė, Pasaulio sveikatos organizacijos Europos regioninio biuro sveikatos sistemų skyriaus direktorė dr. Nataša Zopardi-Muscat, Pasaulio naujagimių priežiūros fondo pirmininkė Silke Mader ir Neišnešiotų naujagimių asociacijos Neišnešiotukas įkūrėja bei prezidentė Asta Radzevičienė. Paprašysiu pirmos ponios Dianos Nausėdienės tarti žodį. Įjungtas ar ne? Ar girdite mane? Pirmą kartą jūs mano krikštatėviai. Labadiena visiems, ponė Nataša Zopardi-Muscat, gerbiamos bendražygės ponios Silke Mader ir Asta Radzevičienė. Pradėsiu nuo labai neraminančio fakto. Pastaruoju metu ES gimsta bemaž dvigubai mažiau vaikų nei prieš 60 mečius. Mažėjantis gimstamumas ir spartus demografiniai pokyčiai kelia didelių iššūkių Europos ateičiai. Lietuvoje praeitais metais fiksuotas mažiausias naujagimių skaičius per praėjusius dešimtmečius. Kartu EBPO Lietuvą priskiria prie kelių kitų šalių, kuriuose faktinis gimstamumo rodiklis neatliepia paskutinės tendencijos visuomenėje. Atidėti sprendimai susilaukti vaikų gali ateityje sugrįžti prie išaugusio naujagimių skaičiaus. Bet ar tai bus? Tai didžiausia mįslė, sprendžiama politikų, demografų, visuomenės. Ekonominiai sunkmečiai pragyvenimo išlaidų krizės daro poveikį. Gimstamumo problemą paaštrino COVID pandemija, kuri neigiamai pasireiškia Pietų Europos šalyse. Rusijos brutalus karas prieš Ukrainą taip pat gali turėti įtakos priimant sprendimus dėl šeimos gausėjimo, ypač Rytų Europos šalyse. Lietuva, tikiu, daro viską, kad žmonės būtų saugus. Lietuva nuo 19 metų taiko anticiklinės ekonomikos politikos principus, kad šalies ūkis augtų ir paraleliai vykdo sąlyginai dosnią šeimos paramos politiką, vienos iš ilgiausių apmokamų motinystės atostogų EBPO mastu ir kitos skatinimo priemonės. Kartais gali atrodyti, kad viskas labai paprasta. Skirkime šeimoms didesnį finansavimą ir rezultatą pasieksime. Kaip pavyzdys neretai minima Lenkija. Taip tikrai, jos pavyzdys įrodo, kad padidinta finansinė parama turi teigiamą poveikį gimstamumui ir vėlgi tik trumpalaikį. Lietuvoje, kaip ir kitose šalyse, vyksta rimti fundamentalūs pokyčiai. Pirmasis vaikas pagimdomas kur kas vyresniame amžiuje. Vėlyvi nėštumai kelia riziką vaiko ir motinos sveikatai. Su amžiumi mažėja tikimybė pastoti. Remiantis Pasaulio sveikatos organizacija, priešlaikinis gimdymas ir neišnešioti kūdikiai pasaulyje užima aukštą mirtingumo rizikos lygį. Tačiau Lietuvoje perinatalinis mirtingumas nuo 2000 metų sumažėjo perpus. Neišnešioti naujagimiai tesudaro 5,5% visų naujagimių, o jų išgyvenamumo rodikliai ir priežiūros lygis verti pasididžiavimo. Deja, gimstamumas regionuose Lietuvoje reikšmingai blogesnis nei dideliuose miestuose. Be to regionuose grėsmingai mažėja jaunų moterų. Nepakanka šeimai reikalingų viešųjų paslaugų, prieinamumas po optimizacijos prastesnis, prastesnės įsidarbinimo studijų galimybės. Itin rimta grėsmė gimstamumui kultūrinio požiūrio į šeimas kitimas. Lietuvos šeimos nyksta. Santuokų dinamika neigiama. Vis daugiau vaikų auga išsiskyrusiose šeimose, reiškia ekonominis
parama, ekonominė parama vaikui taip pat mažoka. Tuo pat metu vaikystės pasaulis skaitmenizuojasi. Vaikus augina socialiniai tinklai, kompiuteriai, išmanieji telefonai, o tai daro įtaką augančios kartos psichiniai sveikatai. Visą tai, ką paminėjau, ir papildomi neigiami veiksniai aiškiai byloja vieną. Turime imtis veiksmų. Ne kažkada ateityje, o dabar ir šiandien. Pradėkime nuo to, jog šeimos ir darbo derinimas vienas svarbiausių veiksnių, skatinančių gimstamumą. Per mažai dedame pastangų, kad motinos auginančios vaikus turėtų vienodas galimybės studijoms, laisvalaikiui ir darbui. Kad vieniši tėvai, auginantis vaikus, galėtų gyventi pilnavertį gyvenimą ir derinti vaiko priežiūrą su darbo iššūkiais. Turime veikti. Todėl pristatome veiksmų planą Lietuvai. Svarbu grįžti šeimos vertybių ir normų pro-life politikos, kurie per amžius buvo dalis Lietuvos DNR. Neturime pasiduoti socialinių tinklų formuojamam požiūriui į vaikystę, kuomet emocinis bendravimas šeimoje pakeičiamas virtualiu, kuomet vaikas nebepatiria, ką reiškia rūpintis kitu, kas vėliau silpnina motyvaciją kurti šeimą. Matant ryškią tendenciją didėti vidutiniam pirmo vaiko susilaukimo amžiui, sveikatos priežiūros įstaigose turėtų būti daugiau kalbama apie vaisingumą ir kokybiškiausią vaisingumo amžių. Gamtos duotas terminas susilaukti sveikų palikuonių yra ribotas, atidėlioti neverta. Tai moksliniai duomenys. Suteikime jaunoms moterims, kur jos begyventų, rajone ar mieste galimybę sulaukus pilnametystės gauti profesionalią akušerio ginekologo apžiūrą ir konsultaciją visais šeimos planavimo aspektais, o gal dar net anksčiau. Be jokios abejonės, vaisingumo tema turi stipriau integruotis ir į bendrinės sveikos gyvensenos sąmoningumo kryptį. Būtina vykdyti plačias sąmoningumo kampanijas. Didinti sveikatos raštingumą. Sutelkti akademinio pasaulio pastangas demografijos problemų sprendimui. Ypatingą dėmesį turime skirti ir finansinėms priemonėms, ypač jaunoms šeimoms. Paieškokime išmintingų finansinių paskatų gyventojų pajamų ir pelno mokesčio srityse. Skatinkime jaunus žmonės baigti studijas. Bet jei jie po studijų ar dar studijuodami susilaukia vaikų, paskatinkime papildomai finansiškai. Kaip ir nepamirškime, kad jauno žmogaus darbo stažas yra nedidelis, dėl ko jaunos mamos nėštumo ir gimdymo atostogų metu būtinas adekvatus finansinis pagrindas. Privalome reikšmingai sumažinti regioninę atskirtį. Apmokėjimas už pacientą ar mokinio krepšelį užprogramuoja ligoninių ir mokyklų nykimą rajonuose. Šalyje diskutuokime apie tinkamus finansavimo modelius. Pavyzdžiui, bazinių poreikių finansavimo modelį ligoninėms ir mokykloms regionuose. Atminkime, geriausiai gyventojų darbo ir užimtumo lūkesčius gali atliepti arčiausiai žmogaus esanti valdžia. Ieškokime, kaip įgalinti savivaldybės, numatant atitinkamus įrankius ir svarbiausia finansavimą. Prieinamas būstas, kita šeimų gyvenimo itin svarbi sritis. Municipalinio būsto vystymas, išperkamosios nuomos galimybės, viskas, kas padeda jaunai šeimai įsigyti būstą, yra privalumas. Džiaugiuosi, kad Lietuvos centrinis bankas neseniai priėmė sprendimą sumažinti nuosavą įnašą už pirmą būstą. Tvirta valstybinė šeimos politika turi atsispindėti visuose lygmenyse, sektoriuose ir srityse.
ir būti pamatuojama. Sukurkime rodiklių švieslentę pažangai matuoti. Tai tik dalis darbų ir iniciatyvų, nuo kurių galime ir turime pradėti. Apie kitas galimybės ir priemonės tikiuosi papasakos kartu su manimi spaudos konferencijoje esančios samito dalyvės. Ir mano palinkėjimas pabaigai. Tegul jauna, auganti Lietuva, jauna ir auganti Europa tampa mūsų visų prioritetu. Dėkoju Jums uždėmesi. Dėkuoju pirmai poniai. Dabar paprašysiu daktarą Sašos Zapardi-Muscat tarti jo žodį. Labadiena, pirmoji ponė, gerbiama Asta, ponios ir ponai, gerbiami žiniasklaidos atstovai. Džiaugiuosi, kad čia susirinkote šiandieną. Šiandieną, pasaulinę neišnešiotukų dieną, mes kalbame apie aiškumą ir tikslumą. Ir tikslus. Apie šeimų ir neišnešiotukų naujagimių gerovę. Tai yra išbandymas mūsų visuomenėms. Kasmet 1 iš 10 kūdikių gimsta per anksti. Dabar ankstyvas gimimas yra, ko gero, pagrindinė priežastis, dėl kurių miršta vaikai iki 5 metų amžiaus. Ir kasmet netenkame maždaug 1 milijono gyvybių. Europos regione taip pat neišimtis per pastaruosius 5 metus naujagimių mirtis išaugo 6 Europos valstybėse. Ir spraga tarp 53 valstybių, kurias atstovauja Pasaulio sveikatos organizacijos Europos regioninis biuras, būtent tas mirtingumas išaugo labai ženkliai. Ir didžiausias naujagimių mirtingumo skaičius yra 10 kartų didesnis nei vidutinis rodiklis ir 20 kartų didesnis nei ta valstybė, kurioje yra mažiausias mirtingumo lygis. Tačiau už visų statistinių duomenų slepiasi šeimos, baimės, likimai ir nepaprastas atsparumas. Už daugelio ankstyvų gimimų taip pat glūdi ir išvengiamos priežastys, kai nėra galimybės pasinaudoti nėštumo priežiūrą, kai nuolat patiriamas stresas. Ir visos šios spragos bei netolygumai patiriami nėštumo metu ir kūdikiui gimus atspindi tą nelygybę, kuri egzistuoja mūsų visuomenėje. Tačiau čia šiandieną Lietuvoje mes norime pabrėžti ir pažangą. Lietuvos pažangą, tvirtą tėvystės ir motinystės politiką, prieinamas paslaugas naujagimiams bei sveikatos priežiūros paslaugas ir apskritai vaikų gerovės priežiūra. Lietuva galėtų būti pavyzdžiui kitoms valstybėms, kalbant apie neišnešiotų naujagimių skaičių, kurį Lietuvoje tai jis yra 5,5%. Tai iš tiesų rodo, kad valstybės investicijos į tvirtą neonatalinę politiką atsiperka. Šios politikos nėra vien tik tai socialinės pažangos rodikliai. Tai yra tie rodikliai, kurie padeda užtikrinti demografinį saugumą ir ilgalaikį klestėjimą. Mes Pasaulio sveikatos organizacijoje žinome, kas veikia ir kengūros metodas, tinkami ir gerai ir kompetitingi specialistai, tinkama prieiga prie reikiamos įrangos. Visi šie veiksniai gali padėti išvengti daugybės mirčių ir siaubingų pasekmių, kai kalbame apie neišnešiotukus. Tik tai, jei tos visos priežastys pasiskirsto tolygiai visoje Europoje ir tarp visų valstybių. Šiais metais, spalio pabaigoje, mūsų 53 valstybės narės vieningai priėmė naują Pasaulio sveikatos organizacijos europinę strategiją skirtą vaikų ir paauglių sveikatai regione, kuri atspindi mūsų naujus įsipareigojimus užtikrinti lygybę, investicijas į gyvenimą ankstyvajame etape, užtikrinti motinų sveikatą,
pasitelkiant mūsų veiksmų planą seksualiniai ir reprodukciniai sveikatai gerinti, tačiau vien tik strategijų nepakanka. Ir šiandieną mes raginam imtis lyderystės, tokios, kokią rodo Lietuva. Raginame investuoti ir raginame imtis veiksmų. Veiksmų imtis tokioms organizacijoms kaip mūsų, kaip Zilkės atstovaujama organizacija. Ketvirtasis dalykas, ką norėčiau atkreipti dėmesį, pirmiausia, turime investuoti į gyvybių gelbėjimą, mažų ir sergančių naujagimių gyvybių gelbėjimą. Gerai apmokyti darbuotojus, suteikti jiems reikiamą įrangą neonataliniuose skyriuose, ligoninėse, taip pat stiprinti seksualinės ir reprodukcinės sveikatos paslaugas, skatinti sveiką nėštumą ir siekti išvengti per ankstyvo gimimo, kai to galima išvengti. Trečia, siekiame spręsti socialinės ir ekonominės problemas bei tuos veiksnius, kurie stumia šeimas į pažeidžiamas situacijas. Ir kuriuose naujagimiai neturi galimybių išgyventi. Ir norime sukurti tokią aplinką, kurio naujagimio galimybės išgyventi nepriklausytų nuo šeimos ar sistemos šalies, kuris gimsta. Mes norime sukurti ateitį, viltį ateičiai. Ir kad ta viltis būtų tiek šiandieną, tiek rytoj. Pasaulio sveikatos organizacijos vardu noriu pasakyti ir padėkoti Lietuvos pirmajai poniai už jos lyderystę ir įsipareigojimus būtent plėtoti šią temą. Dėkoju Lietuvai už tai, kad mane pakvietė dalyvauti, apsilankyti Vilniuje ir švęsti pirmąją Pasaulio sveikatos organizacijoje minėtiną neišnešiotukų dieną ir aiškiai siųsti žinią. Kai valstybė suformuoja reikiamą politiką, imasi reikiamos lyderystės, investuoja tinkamai, galime gelbėti gyvybės ir stiprinti mūsų visuomenę. Taigi Pasaulio sveikatos organizacijos Europos biuro vardu noriu pasveikinti Lietuvą ir visas mūsų regione esančias valstybės ir paraginti, užtikrinti, branginti kiekvieną naujagimio gyvybę, kad kiekvienas naujagimis ne tik turėtų galimybę išgyventi, bet galėtų ir klestėti. Ačiū. Šiandien yra pasaulinė neišnešiotų naujagimių diena. 2008 metais pristatėme šią dieną. Kai kurie tėvai ir motinos norėjo, kad jų vaikai gautų balsą. Tuo metu, kai paskelbėme apie tokią dieną, daugelis iš mūsų juokėsi, nes kažkokios mamytės ir tėveliai bando paskelbti naują dieną, bet mums ji reiškia labai daug, kad ši diena, šiais metais ši diena Pasaulio sveikatos organizacijos buvo oficialiai pripažinta ir čia dalyvauti pirmųjų ponių aukščiausio lygio susitikime ir kad jūsų pirmoji ponia prisidėjo prie šito, mūsų organizacijai tai yra labai svarbu. Labai svarbu paminėti, kad kas 10 vaikas yra neišnešiotas, gimsta per anksti. Ir įsivaizduokit, kad pasaulyje kasmet miršta apie 1 milijoną kūdikių. Aš atvykau iš Miuncheno, o tai reiškia, kad kasmet Miuncheno dydžio miestas išmiršta. Noriu užduoti jums klausimą, ar tai priimtina? Ar priimtina, kad mūsų kūdikiai miršta, todėl kad jie negimė tinkamu metu, tinkamoje vietoje, nesulaukia tinkamos pagalbos ir priežiūros? Tokiose šalise kaip mūsų šalis, kur galime tai leisti, kur vaikai gali gauti tinkamą pagalbą ir priežiūrą. Gerai, bet šiuo metu vis tiek susidurime su problemomis. Kalbame apie temą Auginu Europą, tačiau tuo pačiu vaikai, kūdikiai miršta, nes gimsta netinkamoje vietoje. Ir šiuo atveju reikia ne kažkokių standartų. Mes turim standartus. Mūsų organizacija 2020 subūrė ekspertus iš Europos ir ne tik. Turime PSO standartus. Jau girdėjom prieš tai, kad buvo paskelbtos gairės kengūrinio metodo priežiūrai. Tai reiškia, kai vaiko ir motinos oda liečiasi, maitinimą krūtimi ir panašiai. Kalbame apie tai, kad kūdikiai turėtų ne tik išgyventi, jie turėtų klestėti.
Bet mes kaip iš ankstukų mamos suprantame, jog situacija nėra tobula. Reikia žvelgti į šiaurės šalis, ką jos daro gerai, ką iš jų galėtume pasimokyti, ką jos įgyvendino. Žinome, kad maitinimas krūtimi saugo gyvybės, bet tik apie 40% kūdikių ilgą laiką maitinami krūtimi. Kai žinome, kad maitinimas krūtimi saugo gyvybės, odos sąlytis yra geriausias vaistas, tačiau visoje Europoje ir pasaulyje vis tiek lanko maitintojos tėvus, kad maitintų jų vaikus, nors žinome, kad tai įrodymais pagrįsta medicina ir tai neįgyvendinama. Kai kalbame apie mažiausius vaikučius, iš viso kalbame apie 1 milijoną mažų žmogučių, žmonės, šeimus, jų likimus. Aš pati netekau vieno iš 2 po savaitės po gimdymo dėl išsiveržusio kraujo į smegenis ir to niekada nepamiršiu. Kiekviena pasaulio neišnešiotų naujagimių diena, kiekvienas jos brolio gimtadienis, Luko gimtadienis yra sunki diena. Ta diena, kai jis pirmą kartą ėjo į darželį, pirmą kartą į mokyklą, kai lankė egzaminus, kai įstojo į universitetą ir netrukus įstos į doktorantūrą, visada prisimenu ją. Pagalvokite apie visus tuos naujagimius, kurie miršta kasmet, apie jų šeimas. Jų šeimoms ši istorija niekada nepasimirš. Bet mes daug kalbam apie veiksmus, apie tai, ką reikia padaryti. Jūs kaip žiniasklaida, kaip spauda, galite padėti suteikti vaikams ir šeimoms balsą, padėti mums pasisakyti už veiksmų planus, kad mūsų vaikai ateityje turėtų galimybę. Šiandien yra neišnešiotų naujagimių diena. Ji pirmą kartą įtraukta į PSO įsimintinų minimų dienų sąrašą. Tikiuosi, kad tai padės pagerinti priežiūrą ir paslaugas vaikams ir šeimoms visame pasaulyje. Nes auginu Europą reiškia auginu 1 iš 10 ankstukų kūdikių, bet taip pat suteikiu galimybę moterims ir šeimoms susilaukti vaikų, būti šeima, dirbti ir sukurti šeimą. Ir kalbame ne tik apie vaiko teisės, taip pat apie moterų teisės, galimybės moterims šeimoms, kad galėtume ateityje turėti vaikų ir kad vaikai turėtų sveiką gyvenimo pradžią, kad galėtų užaugti ir, kaip jau minėta, kad ne tik išgyventų, bet ir klestėtų. Todėl buvo ir pradėta neišnešiotų naujagimių diena, bet jie ne tik apie mažiausius ankstukus, tai apie visus vaikus. Ir kai kalbame apie ateitį, turime kalbėti apie vaikus, nes jie ir bus mūsų ateitis. Ankstukai, sergantys vaikai bus tie žmonės, kurie po 30 metų uždirbs mums pensijas. O jeigu jais nesirūpinsime, jeigu kasmet neteksime milijono žmonių, kas tada? Ir labai džiaugiuosi, kad šiandien rengiame šį aukščiausio lygio susitikimą ir kalbame apie savo ateitį Europoje. Ačiū. Sveiki visi. Šiandien minime neišnešiotų naujagimių dieną. Tai yra istorinis įvykis šiandieną mūsų bendruomeniai, kur yra didžiausia naujagimių pasaulyje. Neišnešiotų naujagimių bendruomenė didžiausia pacientų grupė pasaulyje. Ir aš noriu nuoširdžiai padėkoti gerbiamai Dianai Nausėdienei už pasitikėjimą ir didžiulę paramą organizuojant tokį istorinį renginį. Taipogi gerbiamai Natašai iš Pasaulinės sveikatos organizacijos ir Silkem, su kuria dirbame jau daugiau negu 10 metų šioje didžiojoje mūsų bendruomenėje. Demografinė krizė lemia ne vien mažas gimstamumas. Ji prasideda tuo, kad daugybė šeimų, ypač regionuose, neturi lygiavertės prieigos prie kokybiškos motinystės ir naujagimių priežiūros, ypač gimus neišnešiotam ir sergančiam naujagimiui. Mes suprantam, kad regionai traukiasi, mažėja gydytojų, mažėja slaugytojų, mažėja mokytojų, mažėja ligoninių ir mažėja pagalbos. Ir susilaukti naujagimio yra pakankamai rizikinga. Šį spalį atlikome Auginu Lietuvą tyrimą, kuris atskleidė, kad 52% Lietuvos gyventojų demografinę padėtį vertina blogai arba labai blogai. Tai rodo ne tik kylantį nerimą, bet ir tai, kad šeimos nesijaučia saugios kurti
šeimų. Tyrimas taip pat parodė, kodėl vis mažiau porų ryžtasi tėvystei ir kas stabdo norą kurti šeimą. Apklaustieji vardino tokias labai žemiškas priežastis. Tai pagrindinė iš priežasčių finansinio stabilumo trūkumas, partnerio ir santykių stabilumo stoka, noro turėti daugiau laisvės, keliauti, siekti asmeninių tikslų ir apskritai paėmus bijo daryti pokytį gyvenime, bei sunkumus suderinant šeimą su savo karjera. Tyrimo rezultatai atskleidė, kad sprendimo susilaukti vaikų lemia ne tik asmeninės aplinkybės, bet ir tai, kiek valstybė realiai investuoja į šeimas ir kuria joms palankę aplinką. Mes kaip organizacija, dirbanti jau 13 metų ir būrinti didžiausią bendruomenę Lietuvoje, turime kelis pasiūlymus, draugė bendradarbiaujam su GFCNI. Tai pirmiausia, diegti Europos naujagimių sveikatos priežiūros standartus, kurio tikslas išsaugoti kiekvieną gyvybę. Nes mūsų tikslas, kad neišnešioti ir sergantis naujagimiai bet kuriame Lietuvos regione gautų tokio pačio aukšto lygio paslaugas, kaip ir didžiosiuose miestuose. Tam būtina diegti šios standartus, nes jie užtikrina prieinamumą paslaugų, užtikrina saugią priežiūrą, modernę, inovatyvę įrangą, buvimą su savo naujagimiu nuo pirmųjų dienų 24 valandas per parą, taipogi stebėsina grįžus namo iš ligoninės ir visą gyvenimą iki suaugystės. Ir antras pasiūlymas yra kurti saugią, palaikančią aplinką šeimai. Ir mes inicijuojam vystomą nacionalinę iniciatyvą Auginu Lietuvą, tai nuotolinė edukacinė platforma, kurioje tėvai gali rasti patikimą informaciją, mokslų grįstą informaciją, emocinę pagalbą, bendruomenę ir pagalbos kelius nuo pirmosios nėštumo dienos iki paauglystės ir vėliau. Šeimos iš tikrųjų patiria didžiulį stresą, didžiulį šoką, tai yra traumuojanti patirtis ir galvojant, kad neišnešiotumas išaugamas yra tik tai ligoninėje, jau grįžus namo viskas susitvarkys, tai yra toli gražu. Tėčiai ir mamos patiria didžiulę psichologinę traumą ir kartais tai veda prie didžiulių kraštutinumų, imtis tam tikrų veiksmų ar netgi savižudybių. Ir įsivaizduokim, jeigu būtų išvystyta tokia platforma, kurioje vienoje vietoje galime rasti pagalbą, specialistus, bendruomenę, gali rasti žmonės, kurie gali padėti tau praeiti šitą kelią. Taip suteiktų pakankamai saugumo. Šiandien kreipiuosi į politinius lyderius ir prašau, įtraukime Europos naujagimių priežiūros standartus į savo sistemas tiek Lietuvoje, tiek Europoje. Prašau, investuokime į neonatologijos infrastruktūrą ir vienodas priežiūros standartus. Prašau, užtikrinkime glaudų ministerijų, sveikatos, socialinių reikalų, švietimo, bendradarbiavimo su nevyriausybinėm organizacijom. Auginkim Lietuvą, auginkim Europą kartu. Ačiū. Aš norėčiau savo ruožtu padėkoti visoms spaudos konferencijos dalyviams, taip pat ir žurnalistams, kurie atvyko. Kadangi dėja, bet tiek pirmosios ponios, tiek ir mūsų viešnių darbotvarkė įtempta, esu priverstas baigti spaudos konferenciją. Dar kartą dėkui visiems, geros dienos. Ačiū visiems.